Labas rytas visiems, prasideda laisvadienis, atsikėliau prieš valandą laiko ir kaip laisvadienis pas mane kažkaip prasideda darba. Laisvadienis, tai jo, čia mano senasis kompiuteris, aš jį atsidariau, ten yra nugarėlė, ką pirmą padariau, tai išėmiau bateriją, jinai yra štai va tokia, plokščia. Ją reikėjo išimti vien tam, kad galėčiau prieiti prie išorinio, prie vidinio hardo. Ir išsėmiau hardą. Tai rytoj, toj pačioj parduotuvėj, kur ir užsisakiau kompiuterį, turėsiu galimybę į šitą adapterį įsikišti hardą ir visą informaciją persikelti į savo naują kompiuterį. Taip, kad niekas nebus prarasta. Ir ką aš dar pagalvojau, kad reikėtų nepamiršti ir savo ramų. Šitie ramai buvo išimti iš mano gerojo kompiuterio, kuris yra Kaune. Ir čia yra 8 gigai DDR3 ir buvau įsikišęs į šitą. Bet pagalvojau, reikia išsimti juos ir gal bus vietos įsikišti naujai kompiuterį. Nes naujajam kompiuteriui yra tik 8 gigai ramų, tai nėra stebuklai. Aišku, kaip ir užtenka, bet turėti 16 būtų dar geriau. Nes ramai sutampa, viskas kaip ir ok. Svarbiausia, kad būtų slotas papildomas. Tiek žinių su šitų kompiuteriu. Ir ką aš norėjau, jau koks ir buvo šiandienos planas atsikėlus. Tai viskas susipakuot, visą kompiuterį, saulės panelės ir eiti į paštą ir išsiųsti. Bet čia ant tiek netikėtumų atsiranda kelionėje. Man parašė bendradarbis, kuris keliauja į Ingo salą žvejoti. Ir jisai šiandien vakare važiuos pro mane. Ir aš pagalvojau, why not duoti jam savo senai kompiuterį, savo saulės panelės ir nereikės man jų siūsti ir aš taupysiu pinigų ir perfect. Jo, geras. Galva išplauta, dantys išplauti ir aš be daiktų. Palikau palapinę savo, užsegiau viską. Tai susim pasiėmau va kamerą, piniginį ir vieną elektronikos krepšelį. Tai nusprendžiau, kam sėdėti palapinėje, ten obadžiauti. Na, aišku, norėjau sakyti apsiniauk ir prastas oras, bet dabar kaip tyčiai išlindo saulė. Bet šiaip buvo ir yra tikrai nešilta šiaip. Ir ką aš ten palapinį vyksiu, tai pagalvau, susirasiu kavinukę, ten nors atsisėsiu, pasikrausiu savo elektroniką prie to pačio ir pačilinsiu, truputį pakeisim aplinką. Kažkaip dėl daiktų ir palapinės ramus, ten nei žmonių nėra, nieko ten. Ir čia apskritai jau Suomijos šiaurė, tai o visi, kaip žinot, kuo šiauriau, tuo saugiau. Nu, nebent užtaikysi ant lenkų, lietuvių arba dar kažkokių. Bet šiaip viskas fainai ir ieškom kavinės. Bet prieš tai užsukau į turistų centrą, tai čia mais pamačiau savo lokaciją. Tai aš esu Ivalo mieste. Ir priartėjau realiai prie trečio pagal dydį ežero Suomijoje, jisai vadinasi Inarijärvi. Ir šis ežeras turi daugiau negu 3000 salų. Tai aš judėsiu po to pakankamai palei jį iki į Inari miesto. Ir po to pradėjau žiūrėti, kas čia yra per trasos, nes čia eina ir vandeniu, ir sausumą, tai supratau, kad nei keltai, nei kas. Tai pasižiūrėjau, kad tai yra šitos trasos ski trail. Tai slidinėjimo trasos žiemą. Per ežerą, per sausumą. Tai wow, geras.
ir pasiėmiau dar lankstinuką Aurorų šiaurės pašvaiščių lokaciją, nes visgi čia nais rašo, kad šitas miestelis yra viena tobuliausių vietų aplankyti. Šį miestelį, jeigu tu nori žiemą pamatyti šiaurės pašvaistės, tai maybe in the future, nes vasarą jų nepamatysi, o žiemą daug labai šansų. Maždaug, sakoma, gali vos ne kas antrą naktį pamatyti. Tai kaip ir norėjau, apsistojau kavinėje, bet čia nieko nėra ir valgyt, tai kavą išgėriau, 1 euro, sakyčiau kaina normali. Kraunasi telefoną, powerbanką ir drono bateriją. Bet galvoju, dar reikėtų gal kažkur šiaip sustoti pavalgyti ir grįžti palapinę. Visgi jau tiek yra, tuoj 3 valandos. Ir nepraleidau progos susukti kitą maitinimo įstaigą, čia nes kažkoks pubas. Ir šį kartą užsisakiau pizzą. Tik šį kartą su elniena, sūriu ir pineapple. Ta prasme, žinau daugelį nuomonę apie ananasus ant pizzos. Bet šį kartą aš atleidžiu vien dėl to, kad kai keliauji, labai norisi vaisių. Vien dėl savo gaivumo ir cukraus kiekio, tai kažkaip vaisi tikrai labai lenda ir norisi jų. Tai gal tas pineapple dabar gerai sulys. Labai plonas padas. Jauti, kad ta prasme valgai pizzą, o ne batoną. Tai kaip plonas padas vadinas jau truputį aukštesnė lygio pizza, bent jau man taip atrodo. Nemažai ingredientų. Super. Nesakau, ir batoną prikapoti gerai yra. Nothing seems the same. Always on the go now. Never seem to slow down. You've been playing game. Tai va, šitas visas grožis keliaus į Kauną. Laptopas, pakrovėjas, adapteris to USB į 220, bet man jisai nereikalingas, nes turiu 2. Saulės panelė, tada valdiklis, tada įtampos keitiklis ir tada pats akumas 2 amperų valandžių. Tai šitas visas griozdas ir gražumas kažkur apie 5 kg. Ir aš toks būsiu laimingas viso to atsikratęs. Tai dabar maždaug už kokios valandėlės, gal net greičiau turėtų atvažiuot lietuviai, žvėjai. Tai nežinau, ar jie čia pasibus, ar tik trumpai užsuks. Ar gal nakvos. Tai laukiu jų. Nusipirkau sulčių ir sausainiukų. Ir mėgaujasi gero oro, nes kaip nekeista kažkaip, bet šiandien nelyja. O debesis tokia visokia plaukėja, nors jie atvažiuoja iš pietų, tai Rovaniemi sakė pila lietus. Nu, sakau, čia nepila ir nepils, jie pasižiūrėjo orus. Taip kad reikia išnaudoti kiekvieną gerą orelį ir paskutinį kartą pakraut su šitom didžiuliam saulės panelėm kažką kito. Nes daug kas klausė, kad tavęs aš viską išvežu, bet ne, aš turiu mažasis. Mažasis su savimi gabenuosi, jos puikiai viską krauna. Nu, išskyrus laptopą. Nes laptopui reikia apie 19 voltų ir 3 amperų. O visos šitos mažosios duoda tik 5 voltus ir 2 amperus, tai 10 vatų. Tai su 10 vatų tik ir gali krauti baterijas, powerbankus, telefonus. Kokos jau duoda 60, 50, 70 vatų, galima krauti ir laptopus. Kągi. Lietuviški numeriai. Sveiki, gyvi. Sveiki, Aurimas. Gintas, Romas. Malonu, ribokai. Virginijus. Nu, kaip kelias?
Kelio geras, aš galvoju, kaip tu čia įsi tokį kelią tvariai. Jo, E75. O tu čia gal pokemonus gaudyti visą kelią, bet konkurentas? Pokemonų ir išgaudyti visi, bet kaip tu čia gyveni? Ten apsistojo pakrašty, čia tai paplūdimys didžiulis. Nu, paplūdimys tai normalo šiai. Jo. Kaip čia kamulio nepasiimėm? Jo, čia labai sekli upė. Na, kai žiūvęs, bet kada čia spėjai žiūt taip? Per 3 savaitės. Kaip vyras buvai, nu? Nu, buvau. Kur tavo rytas su dviratės tavo? Tenais. Aš ten pakrašty. Nu, tai eisim į svečius, man. Nu, tai taip. Įsikraustų miškelį. Aišku, miškelį. Čia labai seklu, tai nebent jaučiu kokių vobleriukų pamėtyti. Tai čia turi vobleriuką. Tai dieve, mes jau šiandien iš ryto porą lydę, kur aš ir pagavom baloj tokių. Aš irgi turiu miškelytę. Pasiėmiau mažą. Galvoju, vis tiek važiuosiu pro upės ežeros, reikėtų pasimti. Kaip palapinė turi? Viskas, jo? Viską. Nu, čia, žinai, ekstrimas jau. Ką? Nu, jūs sportuojate, va, tuose. Padžiuvo jau, kojytės, padžiuvo. Tai elektrinis virtis ar iš vis minamas? Paprastas. Oje, blė, kalnus varyti, čia, žinai, tau gali... Bet dar Suomija čia lygumas, bet va, tuoje prasidės kalniukai. A tu iki kur varysi? Aš aplink Skandinaviją, tai dabar iki Nordkapo, o po to leidžiasi žemyn visą pakrantę. Nu, jo. Jo, apsipurškit, nes uodų yra. Nu, blemba, jinai šiaip skaitosi dvi vietė, žinai, susidedu daiktus į šonus ir man būna kaip tik vienam. Ne, nu tai normaliai. Bet ne, ten taip kukliai vietos. Ne, tik medžiagui pats pasižiūrėk, atrodo, o kaip tu vietą pasirinkė, čia aš suprantu. Dažniausiai tai per Google Maps'us, tiesiog prisiskrolinu vietas, kur pamatau paplūdimiai, kažkokios nuo šalesnės vietos ir ten bandau lysti. Ir viskas. Saugu viskas, ne, taip nėra, kad kokiu nors žvei. Ne, jeigu va tai va įlindi, jeigu įlindi pa žmonės, tai dažniausiai net neleidžia. Kažkaip Suomiai, man kiek bandžiau, tiek neleido, bet va draugą sutikau tokį bičiuką, tą prancūzą. Jis man rašo, sako, mane visur kviečiasi. Dėl to, kad tu lietuvis. Veido bruožai gal blogai. Gal požiūris kitoks. Ne, nu tai suvai, gal pat tokiu suomį pataikė. Nu jo, gal pataikiau tiesiog. Man atrodo, čia... Tai vienas sutikom pizdėt suomį, vos nenusivedė į kiemą čia. Čia tuos briedžius visokius ant kelių, paskui sustojom pamysti. Suomis atėjo toks kaip dukestai. Nikuja jokiom kalbom suomiškai. Chujarina kažką rodo, einam, darom kažką, kažkoks direktorius. Kažką būrė, jis mums ten pysnam, sako. Jis nieko nesuprato, visai nesuprato. Jo, keista ta suomių kalba. Paimtum, ne? Ar tu pono konteinus nevažiuosi? Važiuosiu. Ten būtinai važiuok. Aš iki Ada važiuoju. Paskutinio taško. Ir dar grįžtų ratuką pro Lofotenus, aš jos du kartus pravažiuosiu. Labai gražu. Žiauri gražu, jo. Tai aš labai noriu Lofotenus aplankyti. Ko to iš A gali iš karti būdu? Tu jam... Ne, aš nenoriu, nes tada praleidžiu didelę dalį tos pakrantės. Tai aš noriu grįžti ir pravažiuoti, ten gražių vietų yra. Nekeltų, o... Jo, grįžtų atgal ir toliau važiuoju. Užvažiuok, jeigu dargybas bus Larsenas, jis muzėjų ten turi. Žuvininkystės, aš ten krabai, ten žinai žuvis, A miestelė. A miestelė? Tai užsuksiu tikrai, aš ten daug išnaršysiu. Muziejus yra jo... Kada grįžė? Mano... Jaučiu spalio gale. Tai kur 10 štukų, o dabar tik tai 1900. Gyvenimo būdas. Reikia... Kol dar gyvas. YouTube'ą įkels, blės. Jo, tai viskas šitas eis į YouTube'ą. Jo, pabūčiau pasišmoja dabar. Jo. Vaikam parodysi. Gerą foną surasti, va. Tai va, šitas galit panelės pasiimti, aš jų jau nebenaudosiu, tai čia nais drąsiai, va, išat savo laidą. Ne, tai mums nereikės, tu tik supakot, mes tau padėšim į kompą. Reikia, jeigu reikės. Bet Aurimai, jeigu tau atvež tau kompą ir kas nors ne to bus, tu prapulsi. Tada tu pas mus į salą atvažiuosi pasiimt, žinot, mes taigi negrįsim. Tai jisai miręs. Tai jau, kaip kompas kita miręs. O panelių nereikia? Ne. Kaip kita krausia. Tiesiog, va, ten gera baterija, tai manau, man dviem dienom užtekso po to kavinėse. Tai tokios bus tokios topai.
Ne, ne, čia viskas tvarko, nes čia bendrai kokie 5 kg, tai aš toks būsiu laimingas, kai nereikės vežtis, nes vis tiek čia viskas tai va susilanksto, tai čia ir negana to dar šitas susideda, šitas įsideda ir šitas įsideda, tai tu kai įkiši kokią vieną tašiuką, tai pusė ir užima. Čia iš Hebros vien stebėjau, dabar visi tuvės stebėsim. Lauksim vaizdų su... Tai padangos dar pirmas ar jau kitai kažkas? Pirmas ir va, dar kaip naujas atrodo. Realiai niekiek nenudilė. Biški keista, bet gerai. Jo. Čia galėtų skoto firmą. Grandinė tai reikės. Skoto firmą gali reklamuoti. Nu, galiu skoto reklamuoti. Nu tai ką, tada darom nuotrauką, Andrių nepagavai žuvies dar. Nu. Tai padarom kokią dar nuotraukėlę, paskui stalą kai dingsim, tai geriau nefilmuotum. Mes negerinti, žinokit. Nu va, žvejų komandą išlydėjom, gavau lauktuvių, keptos duonos, ko dar čia, sūrio. Dešros ir saldainiukų. Tai panelės ir laptopas išvežtas. Jau guli mašinoj ir mano visas bagažas ženkliai palengvėja. Ir kiekimės to gaunu kompiuterį ir viskas su jau būna gerai. Ir vlogai tęsiasi. Bet jeigu jau jūs šitą vlogą dabar jau tą matote YouTube'į, vadinasi viskas gerai. Tačiau šią minutę dar niekas neaišku, bet kaip ir viskas turėtų būti gerai. Tai ramus vakaras, mėgojo saulė, nes ir ramių orų, nes tikrai toks yra tai būna Suomijai. Ypač už poliarinio rato. Ir einam pavalgyti keptos duonos. Nes visgi čia nemažai kalorijų. Beje, sorry, kad nežvejojau, kad nebuvo kadrų iš žvejybos, nes visgi vanduo tikrai ledinis, eina savo. Tai aš ten įbridęs labai greitai nušalčiau kojas, nes nuo kranto mėtyti truputį beprasmiška labai sekli upė. Ir jie vis dar žemėja vandens lygis, čia kažkur vadinasi yra hidroelektrinė, tai žemėja tikrai vanduo, tai būtų reikėjo bristi iki kelių minimum. Būčiau sušalęs visas, pagalvau, ai, tiek to. Hey, I'm still alive. Tai saulutė vos pasistumėjo. Tai žodžiu, dar pas mane labai švieso, jau yra po 11 nakties vakaro. Tai manau, tiesiog užsitraukiu šitus, kas yra labai gerai. Nes būna tada tamsiau palapinį ir einu miegoti. Šios dienos vlogas baigtas, rytoj kompiuteris, daug reikalų, tad reikia išsimiegoti. Iki, ačiū, kad prenumeruojat, nepamirškit pasidalinti su draugais, kaimynais ir šeima. Taip kad, iki.